Albinas Galinis gimė Ardaičiuose, Radviliškio rajone. Baigė Šiaulėnų vidurinę Vilniaus pedagoginio instituto istorijos fakultetą. Jau 32 metus dėsto istoriją ir filosofijos istoriją Nacionalinėje Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje. Yra mokytojas ekspertas, PEN klubo, Lietuvos rašytojų sąjungos narys. 2016 metais apdovanotas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino medaliu. Albinas jau 7 poezijos knygų, 2 istorijos vadovėlių autorius. Iš Ars Morendi, menas numirti. 1. Nieko nauja po skvernų pilnaties, miglos putimas ir vėjų vaikimas. Nei vienas virpinys neuždengia nuo gybės, nei vienas liežuvis išmintim nepasotina, nei viena akis nežvelgia tirai, o diena nepaleidžia metiklės iš rankų, ūkas, neurus ir darga lenkia gyvėsi prie žemės. Kas žinoma, užsimirš, kas įvyko išnyks, liks klasta, veidmainybė ir žodžių plevenimas. Kvovadis, kur eini? Sustingęs žvilgsnis, prietarų vilnis, skaistiklos taktą laižanti ugnis, nakties miražas sprokstantis žodžiu, išlaukęs pauzę, tavimi žaidžiu. Kvovadis, Roma, ar nepavargai? Išblukę auksas nuotakų šilkai, padus nutrynės vaško grindinys, ant kaklo šaltas perlų verinys. Spaudų charono ženklintam rate, nėries iš kailio lopsti varjete, prie aukuro išvirtus engim, o bola dildai tirpstančiakim. Klasta atvėrus paskliauties vartus, ant durklo įrašai dievų vardus, ir lik fantomas kersvėjo glebį, sėkmės nustojus savyje glembi. Kvovadis, Roma, ar nepavargai? Išblukę auksas, nuotakų šilkai, miražui plaukiant ant nakties pečių, iškentęs pauzę, vėl tavim žaidžiu. Jo rankos ir kojos viturais apviniotos, veidas pridengtas drobule. Užuominai Lozoriaus prikelimą pagal Jono Evangeliją 1. Tausus, bet nešikštaujantis, aržus, tačiau nepriešgina, niekietas sprandis iš baimės pagarbios nedrįsdavai pakelti akių į tėvą, purtėdavai pajutęs rūpę ranką ant kupros, bet kartais oras sunkulio pritvaigdavo ir mintis kuprinosi, slapstėsi po smėlio rūzgomis, o į krūtinę brovės negandos apnuodinto gyvenimo. Todėl, kai pasirodė jis, nuolankiai vaikščiai su tais, kurie sukandė iki kraujo lūpos, gaudė kiekvieną žvilgsnį jo, kiekvienas skaudžiai įsiveržusi atodus ir skėminis glotnai sulimpančius į žodį, ir slankiai su tais, dusėjusiais, alpėjusiais, opėtais, sutėlėtais, išnirdavai iš meilikautųjų nenaudų dikaduonių ir iš mokslaverių lukštenusių torą. Tada prie Kafarnaumą klausėjai kalbant apie žemės druską, nustelbtą kvietį vynmedžio šakelę, gyvybės duoną tėvo karalystėj, nors mėžinės. Tas iki sotės prikimšai ir žuvį juodai dienai nugrebiai. O jeigu geras įgerimas žmogui neša didį džiaugsmą,
tai Kanoje vestuvių įkarštyje laimę ragavai. Kai atvedė tą moterį, šventykloje suzmekęs nuobodį kentėjai ir snaudulio miražą, o pašokęs negalėjai atplėšti akių nuo jos, nugint minties, ištirpusi patrakelę, tačiau įstatymui paliepus pirmas akmenį čiupai. Betanijoje prasistumdęs 3 dienas alkanavai, tačiau jau teisi tikras, juk gyvėsis dvokė, todėl ties to galingų Lozoriau išeik. Džiaugsmo diržu jos eisi strėnas, laukiai katastrofos. Žvaigždžių šiugždėjimas, menulio šnaresys, įskilęs veidrodis nakties upokšnio, užsklęstas keukute benamis liudesys, grubluota įraša paliks ledokšnį. Uždenk, nebylė erdvė atminties šidu, lik tilto kupra ateitį nugynės, kai Belzebulas suksis dulkių verpetu, pašauki šeimininką vinogyno ir prie gražiųjų vartų, it piemo sargus, padovanojas smilkalus ir myra, įžėk žibinto skalą, į smulkius druzgus tamsos skeletas širdyje subyra. Iš būtųjų laikų istorijų. 5. Veliuonos valsčiaus bajoras Kasparas Juškevičius, tarsi nekrikštas paminės Dievo galybę ir protėvių garbę, įsilaužė į svečių kambarį, kur po nešikščios vakarienės, panirusi į sapnų sirupą, miegojo mūsų mylimo rotmistro žmona Ona Koriznienė. Taigi tasai P. Juškevičius, tarsi širšino įgeltas kuilys, ištempęs ponę Oną iš lovos, apšliaukė kumščiais ir sugriebęs ją kniūpščią, atliko tai, ką doram žmogui plunksnai manu išsakyti kvailiu apsivertus. Tačiau, pasak žilų galvų, temydės girnos smulkiai sutrina geidulių grūdą. 6. Argi ne papročių pakrikimas veisti kalakutes, postringavo Meleška iš Smolensko. O įvairybės paukštelių spalvų žaismas, o tortai ir kremai stilpstame tarsi vyksvos po kupliu aklystės medžiu. Mūsų laikais pakako ir sūdinio, mėsos gero gabalo, o jei dar antelė su pipyrais, žaselė su grybukais ir česnaku. Burgundiški, vengriški, tik per didžiausias šventes. Prisisirbdavome nuo degtinėlės. O tos skaistaveidžių klostės ir prakirptės, be nesusikaupsi imdamas rankon muškietą ar kardą, geriau jos uždengusios pragalmės veidrodį dabintusi senobiškais apdarais. Iš O tempora o mores, o laikai, o papročiai. 1. Čia aš, senis, įrašytas į skolų knygą, rytmečio priegloboj, vis dar laukiu taikos padangės bazilikoj. Bet per mišparus jau tvirtai atsilošęs balne, tvoskint vėsumai nuo priešų kūno, kelias kinuosi psalmės posmu. Tačiau liežuvis užkliuvo už vėlų užtvaros ir krinta atgal į gomurio ertmę. Pakelkit akis, akmenširdžiai, taip viešpats kalbėjo. Jie artinasi iš šiauričių prie miesto vartų, įdant jūs įtremti nušluotų. Klausykite ir įsidėmėkite, paukštis negali pakeisti savo marginio, veršelis dėmės ant kaktos, o jūs širdies plokštėje ant spaudo. Atsakiau, ai, ai, mano viešpatė Dieve, štai stoviu nuogas prieš tavo ugnies kalavyje, akių vokai, šulnių antvožai, blakstienos, į čia pečiai, geležiniai. Atsakiau,
Ai, ai, mano viešpatė Dieve, minčių sausmetį berniukas užsnūdės, knyga užversta, rankraščių spalvos išblukusios. Esu jau per menkas, kailiniam šermonėliu, per lėtas, kardui ir pokeliui. Ketvirtas. Taip, kebetai, Loto krašte tėkmė nesustabdoma. Sirenų viliojančios giesmės, stikliniai krankliai ant uolų ir skaruliais pridengtas pranašo kūnas. Bet tais metais, per pilnatį, nuo debesinų šimtai paukščių susmygo į žemę. Ir medžiai išvirto su šaknimis, kviečių stiebai paliaukiai žniugo, ir jūsų moteris it be pemenso škaitės klaidžiojo tyrais, ir jūsų vyrai sukandžioti hado šunų ilso ir tyžo, ir jūsų tėvai lenkia burnas iš nevilties dėl sunų nerangumo, ir jūsų motinos audė raudą iš praeities pelenų, ir šviturys ant olos viliojo berniukštį sapnavusi melsvą banginį, šviturys ant olos tiesia kelią jūreiviams linkui vandenyno imperijos, ir laužai nuo kalvų spalvino taką skendolių vėlėms, ir bangų girnos priešokom trupino prieplaukų akmenis. Nors graudus šipsulys, nors žodžio suktybė, nors sodininė šulė ant pečių, sielos yra nemirtingos. Bet sakyk, betai, ar pralobės iš nuodingų tuštybės darbų žmogus pakels amžinybę? Ir požemių šešėliai, nubrizgusiais vestuvių apdarais lindo į šviesą. Medžiokliai užmygo prie stirnino šono, kariai palapinėse, kūdikiai motinų sterblėse, ir jie aplenkė gedėtojų valtį, ir laivę sutvirtinę virvėmis pasuko prie srovę rytų kryptimi, ir saulė geso, ir akis žilpo, ir vėjas draskė įtemptą būrę, ir viesulo rimbai čaižė jų kūnus stangrius, ir jie lik sapne regėjo raistingus miškus, žaižaruojantį šermukšnyną, girdėjo glosnų palaikę strobos balsą, lietė glotnę vaikystės vasarų odą. Žinau, viešpatė, žmogus aklai klaidžioje, nerasdamas vietos, jis lik asilas paikas plikinėje stovi, kaip šakalas dvėsoja alkiu netverdamas. Bet tu vien dėl savojo vardo mūsų niekais nepaversi, nepaliksi kaip briedė jauniklio sausrai ištiko.